Vaikams viskas atrodo labai paprasta. Akcininkams atrodo, kad pardavimus galiu pakelti į kosmosą. Taip žmonės įsivaizduoja. Bet geriausia, koks yra mano verslas, žinau aš. Verslas jūsų, tad ir pasiūlymai pagal jūs. Užsiregistruokite nemokamai konsultacijai su Tele2. Tele2 verslui pagal jūs. Labas, čia Aurelijus ir tiek pinigų. Ar jau peržiūrėjai visas 4 verslo dokumentikos koncernas dalis? Jei dar ne, tai paskubėk, nes pirmadienį pasirodys paskutinė, 5-oji dalis. Ir šitaip užbaigsime dokumentikos apie MG Baltic epopėją. Dar vienas dalykėlis. Eisi į knygų mūgę. Būtinai apsilankyk ir trauk tiesiai prie Laisvės TV stendo. Ten galėsi ir naują Birutės ir Dovido knygą įsigyti ir aišku parašą gauti. Nu, o šią savaitę va kokios naujienos. Nepasiduodanti Rusijos ekonomika, sankcijų numuilinimo schemos, biržų topai ir tolimi, bet įdomus reikalai Japonijoje. Lygiai prieš metus rusai įsiveržė į Ukrainą. Kai vakarai užpylė orkus sankcijomis, turėjusiamis nulinčiuoti jų ekonomiką, tikėjomės, kad rusų ekonomika subirės. Prabėgo metai ir kas tai ekonomikai nutiko? Pernai jis susitraukė mažiau nei buvo tikėtasi. Kad juos kur... Šalies statistikos agentūros duomenimis ekonomika susitraukė daugiau nei 2%, nors anksčiau prognozuotas 12% nuosmukis. Žinoma, kyla daug klausimų dėl duomenų patikimumo, tačiau daugelį nustebino Rusijos ekonomikos atsparumas. Vakarai Rusijos energijos neatsikratė iškart, naftos ir dujų atsisakoma buvo palaipsniui, tad didžiąją 2022 metų dalį Rusija galėjo toliau eksportuoti energiją. Nors importas į Europą per metus smarkiai sumažėjo, naftą sėkmingai pirko Kinai, Indai ir kitos valstybės. Labiausiai sužibėjo žinoma Kinai. Kinija tampa vis svarbesnė Rusijos prekybos partnerė ir taip švelnina ekonominių sankcijų poveikį. Bendra Kinijos prekyba su Rusija pernai pasiekė rekordiškai aukštą lygį – 190 milijardų dolerių. Tai yra 30% daugiau nei ankstesniais metais. Pernai metais Rusija į Kiniją eksportavo 2x daugiau suskystintų dujų nei prieš metus. Ji taip pat tiekė 50% daugiau gamtinių dujų vamzdynų Power of Siberia ir 10% daugiau žalios naftos. Rusiškos naftos eksportas padidėjo ir į Indiją. Kitos šalis taip pat pasinaudojo pigesnę rusišką naftą, pavyzdžiui, Šri Lanka, kuri išgyvena sunkią ekonominę krizę. Pakistanas irgi derėjosi su Rusija dėl atpigusios naftos pirkimo. Kadangi pasaulinės naftos, dujų, naftos produktų ir kitų Rusijos eksportuojamų prekių, įskaitant maisto produktus ir trašas, kainos kilo, tai rusų eksporto pajamos augo, kad ir kaip liūdnai tai beskambėtų. Nepaisant to, kad šimtai vakarų bendrovių pasitraukė iš Rusijos, vietos verslininkai ėmėsi darbo. Pavyzdžiui, McDonald's, pardavus savo restoranus šalyje, naujasis savininkas juos vėl atidarė naujų pavadinimų Skanu ir viskas. Vkusna. I točka. Gudru ir viskas geriau galėjo pavadinti. Taip, gerai, kad bent prekybos ir gamybos sektoriai smuko, tačiau tai kompensavo augę žemės ūkio ir statybos sektoriai. Rusų gamyklos taip pat nesustojo, tik persikvalifikavo. Jei seniau kepė automobilius, tai dabar ginklus ir karinę įrangą orkų pajėgoms. Vakarų sankcijos irgi nedžiugino tiek, kiek norėtųsi. Tai nereiškia, kad jos nepadarė didelio poveikio, kai kurie jų padariniai bus ilgalaikiai. Pavyzdžiui, rusams nėra lengva gauti importuojamų aukštųjų technologijų. Mikroschemų trūkumas dar labiau stabdys gamybą, bet to ilgainiui išgauti naftą ir dujas rusams bus vis sunkiau, nes tiks investicijų, praktinių žinių ir įrangos iš vakarų. Taigi poveikį sankcijos turi, bet nemažai jų galima apeiti. Ir apie tai plačiau kitoje naujienoje. Šią savaitę turėjome progą pakalbėti apie sankcijas. Pasirodo, jas apeiti nėra jau taip sudėtinga. Pirmadienį Siena paskelbė tyrimą, kuriame kartu su Baltarusijos žurnalistais išsiaiškino, jog pernai sustabdytas sankcionuotų baltarusiškų trašų tranzitas per Lietuvą nesustojo. Karbamidas, kurį Baltarusijoje gamina įmonė Grodno Azot, toliau geležinkeliais rieda iki Klaipėdos birių krovinių terminalo, kurio dalį akcijų valdo Baltarusijos valstybinė kompanija Belaruskali. Kaip ir Grodno Azot, šiai kompanijai irgi taikomos ES sankcijos, bet yra kaip yra. Tiek vilkikais, tiek traukiniais gabenamas karbamidas Lietuvos sieną kerta pasinaudojant sankcijų spragą, o jie atrodo paprastai. Europos sankcijos taikomos Grodno Azot, bet ne karbamidui. Oficialiuose dokumentuose trašų tiekėjais nurodomos kitos kompanijos, kurioms sankcijos netaikomos. Kaip paaiškėjo nemaloni tiesa, visi suskubo šią temą pasisakyti. Lietuvos muitinės departamento vadovas Darius Žvironas sakė, kad atsiranda vis naujų bandymų įvežti sankcionuotas prekes, tad sankcijų įgyvendinimas labai sudėtingas. Atvykus vežėjui, laikas ir resursai įvertinti kiekvieną krovinį yra riboti, tad iššūkiai nemaži.
Jam pritarė ir susisiekimo ministras Marius Skuodis, kuris visai nepagodė. Pareiškė, kad sankcijų apėjimų schemų yra ir daugiau, mat Baltarusiai nuo ryto iki vakaro suka galvas, kaip prasmukti. Bet to jis pabrėžė, kad atsakomybės už sankcijų nepaisimą prisimti neketina, nes jo valdoma ministerija ir kitos institucijos padarė viską, ką galėjo. Visai kaip Jevutė Eurovizijoje. Jei Skuodis padarė viską, tai Lietuvos geležinkelių atsparumo direktorius Edvinas Kerza mano, kad galima išspausti ir daugiau. Anot jo, užkirsti kelią sankcionuotoms trašoms yra ne tik Lietuvos geležinkelių, bet ir kitų valstybės institucijų užduotis. Kerza sako, kad ne visi įtartini kroviniai įleidžiami į Lietuvą. Vien vasarį buvo atmesta 15 paraiškų. Šiuo metu Lietuvoje yra sulaikyta apie 750 tonų neteisėtai iš Baltarusijos įvežtų trašų, kurių vertė siekia 327 tūkstančius eurų. Premjerė Ingrida Šimonytė to karbamido įvežimo per nelyg nesureikšmina. Anot jos, su sankcijomis tvarkomės visai neblogai. Be to, nelegaliai mūsų sienas kertantis karbamidas tai yra gėlytės lyginant su ankstesniais krovinių srautais. Premjerė primena, kad iki sankcijų įvedimo Lietuva geležinkeliais pasiekdavo maždaug 1 milijoną tonų trašų per mėnesį, o dabar tik keli tūkstančiai tonų karbamido ir dėl to raunamės plaukus nuo galvos. Į skandalą sureagavo ir užsienio reikalų ministerija. Jis siūlo nustatyti baudų juridiniams asmenims skirimo mechanizmą. Taip pat siūlo Lietuvai taikyti nacionalines sankcijas. Vadinasi, reikėtų koreguoti tarptautinių sankcijų įstatymą. Tuo tarpu Skuodis samprotauja, kad tarptautinių sankcijų įgyvendinimą Lietuvoje galėtų kontroliuoti specialus centras. Tokia institucija galėtų veikti ir ES mastu, pavyzdžiui, Briuselyje. Pasisakyti apie sankcijas spėjo ir šalies vadovas Gitanas Nausėda. Anot jo, situaciją kontroliuoti būtų daug paprasčiau, jeigu sankcijos būtų įvedamos ne įmonėms, o konkrečioms prekėms. Žodžiu, visi turi ką apie tas sankcijas pasakyti, ką pasiūlyti ir patarti, tai aš kaip ir neturiu daugiau ko pridurti. Keliaukime prie biržų topų. O biržų topuose tokie reikalai. Ar pavadinimas Intuitive Machines tau ką nors sako? Jei ne, įsidėmėk šį vardą, nes kosmoso tyrimų bendrovės akcijos nuo praėjusios savaitės, kai kompanija užbaigė $1 milijardo vertės SPAC susijungimą, pabrango net 1260%. Investuotojai veržte veržėsi įsigyti šios bendrovės akcijų, tad trečiadienį Intuitive Machines akcijos šovė į kosmosą 179%. Spekuliacija čia ir perspektyva? Ne man spręsti. Automobilių technologijų bendrovė Luminar Technologies trečiadienį sukirto rankomis su Mercedes-Benz ir paskelbė apie plataus masto partnerystę. Investuotojai šią žinę priėmė labai entuziastingai ir Luminar Technologies akcijos trečiadienį brango daugiau nei 33%. Jei jau apie automobilius, tai Rolls-Royce akcijos pabrango labiausiai per daugiau nei 2 metus. Naujasis kompanijos vadovas, kuris savo kėdėje sėdė dar tik porą mėnesių, nuteikė investuotojus viltingai. Šiemet prognozuoja didesnį pelno augimą ir sako, kad nors lūkesčiai buvo viršyti jau pernai, bendrovė pajėgi pasiekti dar daugiau. Po tokių pareiškimų Rolls-Royce akcijos ketvirtadienio rytą pabrango daugiau nei 18%. Nekokia savaitė buvo technologijų bendrovei Keysight Technologies, kuri antradienį paskelbė apie nuvilinčias savo pajamas. Bendrovės akcijos trečiadienį atpigo beveik 13%. Nesisekė ir farmacijos bendrovei Charles River Laboratories International. Jos akcijos trečiadienį atpigo daugiau nei 10%. Bendrovei tyrimus atliekantį įmonę pranešė gavusi Teisingumo departamento šaukimą į teismą ir kaltinama, kad ji neteisėtai importuoja primatus. Nors per pasaulį slenka atleidimų banga, ne visur naujienos niūrios. Dėl beprotiškos infliacijos Japonijos automobilių pramonės milžinės Toyota ir Honda pranešė, kad susitarė savo darbuotojams šalyje padidinti atlyginimus. Toyotos darbuotojams darbo užmokestis padidės daugiausiai per 20 metų. Hondoje dirbantis gaus 5% didesnius atlyginimus ir tai bus didžiausias padidinimas nuo 1990 metų bei viršys Japonijos infliacijos lygį. Tiesa, šios įmonės ne vienintelės metų pradžioje mados tinklo Uniqlo savininkė Fast Retailing pareiškė, kad padidins darbuotojų atlyginimus savo šalyje iki 40%. Toyota prezidentas Koji Sato sakė, kad tikisi, jog šis žingsnis turės teigiamą poveikį visai Japonijos automobilių pramonei ir paskatins nuoširdžias darbuotojų bei vadovybės diskusijas kiekvienoje įmonėje. Hondos atstovas spaudai tvirtino, kad nepaisant sunkios verslo aplinkos, vadovybė labai nori sukurti aplinką, kurioje visi darbuotojai galėtų tęsti savo darbą. Panašu, kad Toyota, Honda ir Uniqlo paklausė Japonijos ministro pirmininko Fumio Kishida, kuris metų pradžioje paragino įmonės didinti darbo užmokestį, kad padėtų žmonėms,
kovojantiems su kylančiomis kainomis. Gyventi Japonijoje pasirodo ne taip jau gera. Kol daugelis Azijos šalių turtėjo, Japonijos gerovė liko įšaldyta 20 amžiaus 9-ame dešimtmetyje. Iki 2010 metų Kinija aplenkė Japoniją ir tapo antra pagal dydį pasaulio ekonomika. Dešimtmečius Japonija stagnavo. Tiek kainų, tiek darbo užmokesčio augimas buvo sustojęs. Pastaraisiais mėnesiais infliacija visame pasaulyje šoktelėjo, nes šalis sušvelnino pandemijos apribojimus, o karas Ukrainoje padidino energijos kainas. Oficialūs duomenys parodė, kad infliacijos lygis Japonijoje yra didžiausias per daugiau kaip 40 metų. Vyriausybės paskelbti naujausi duomenys rodo, kad ekonomika po pandemijos atsigauna daug lėčiau nei tikėtasi. Japonijos ministras pirmininkas paskyrė naująjį šalies centrinio banko vadovą. Klausimas, ar jis gali pataisyti šalies ekonomiką. Ekspertai įspėja, kad banko vadovui bus sunku padidinti palūkanų normas, kad būtų pažabota infliacija, nepakenkiant trapiam ekonomikos augimui. Pagrindinė to priežastis yra ta, kad kaina šalyje didino ne ekonomikos stiprumas, o išoriniai veiksniai, pavyzdžiui, karas Ukrainoje. Gerai, kad bent verslas Japonijoje solidarizuojasi su šalies piliečiais ir keldamas atlyginimus padeda išgyventi sunkų laikotarpį. Gal ir mūsų verslininkai galėtų pasiekti Japonų pavyzdžių ir padidinti darbuotojams algas? O gal žinai įmonių, kurios taip ir padarė? Ką dar galėtų padaryti mūsų verslas, kad palengvintų gyvenimą savo darbuotojams šiandien infliacijos akivaizdoje? Parašyk komentaruose. Blitz naujienos. Gera žinia. Galbūt sulauksime 10-15% mažesnių sąskaitų už šildymą, nes biokūro kaina mažėja 7 savaitę iš eilės ir yra beveik 17% mažesnė nei prieš mėnesį. Mažesnės kainas lemia kelios priežastys, tarp jų ir dėl šiltos žiemos mažėjanti biokūro paklausa. Taivano ir Lietuvos ekonomikos viceministrai pasirašė susitarimo memorandumą dėl bendradarbiavimo lazerių technologijų srityje. Pagal jį abi šalis kartu įkurs mokslinių tyrimų, eksperimentinės plėtros ir inovacijų centrą Taivane. Be to, Lietuvos vyriausybės ir verslo atstovų vizito metu pasirašomi dar du memorandumai. Lietuvos pramonininkų konfederacija juos pasirašys su dviem vietos pramonės ir prekybos asociacijomis. Lietuvai siekiant nuo dominuojančios rusų kaip antrosios užsienio kalbos mokymo pereiti prie ES kalbų, rusų kalbos mokytojai kviečiami įgyti antrą kvalifikaciją. Švietimo mokslo ir sporto ministerija pirmadienį išplatintame pranešime pažymi, kad antros kvalifikacijos įgyjimą rusų kalbos mokytojams finansuos valstybė. Už gražiausius pavadinimus minint Tarptautinės gimtosios kalbos dieną, kalbos inspekcija apdovanojo 22 lietuviškų įmonių vadovus. Daugiausiai nugalėtojų iš Vilniaus ir jie yra tokie. Atradimų skrine, jūra laše, katės akis, namiseda, rimtas dėdė, spiglienė, vėjo pamušalai, vienas namuose ir žiniukų mokyklėlė. Facebook ir Instagram valdanti Meta pristatė prenumeratos paslaugą Meta Verified. Ją užsisakę galės naudotis papildomomis paslaugomis, įskaitant ir paskyros patvirtinimo. Kavinių tinklas Starbucks Italijoje ėmėsi gaminti alyvogių aliejumi pagardintą kavą. Šaukštas aliejaus kiekviename puodelyje, plus 120 kalorijų ir kai kuriuose puodeliuose plika akimi matomas aliejaus blizgesys. Neparagavęs, nesuprasi. Šiandien tiek pinigų. Nepamiršk peržiūrėti ketvirtosios verslo dokumentikos koncernas dalies, o komentaruose parašyk, kaip mūsų verslininkai galėtų prisidėti prie savo darbuotojų gyvenimo kokybės gerinimo. Juk infliacija ir mūsų nepralenkė, visi ją savo kailiu pajutome. Įsijunk tiek pinigų po savaitės, o aš sakau iki.